Melžiamos karvės yra produktyvios, jei jos sveikos ir gerai jaučiasi. Intensyviai šeriami ir neteisingai renktose karvidėse laikomi galvijai dažnai susižeidžia galūnių pirštus ir nagas. Šlubuojančios karvės mažiau juda, suėda mažiau pašarų. Svarbiausia, sumažėja jų produktyvumas ir žinoma, ūkininko pajamos. Specialistų teigimu, nestipriai šlubuojančios karvės produktyvumas sumažėja 2-5 litrais pieno per parą. Be to, tokie sužeidimai gali sukelti įvairių komplikacijų, dėl kurių karvė gali nugaišti. Taigi nuostolių gali būti dar daugiau. Kad taip nenutiktų, būtina nagas prižiūrėti. Netvarkingos nagus tas pats, kad žmogui spaustų batai. Jei nepatogu eiti, jinai daugiau stengiasi gulėti, mažiau suėda pašarų, mažiau duoda pienų ir tada mažiau mes už tą pieną gaunam. Nagas prieš karvės užsikrėtimą tvarkyti, kadangi tuo metu karviai užtrukstant daugiau maisto medžiagų reikia gyvuliui ir pasidaro nagus minkštesnis ir jos labiau auga. Ir jeigu nagos pasidaro kaip slidės, labai ilgos, tai dvi priežastis pagrindė būna: arba per daug koncentratų gauna karvė, arba kietas labai pagrindas, trumpas stovėjimo vieta gali būti. Ir reikia šitas priežastis pašalinti ir tada jau nagų problemos bus mažiau. Todėl rekomenduojama 2 kartus metuose tvarkyti: pavasarį prieš išginant į ganyklą ir rudenį išginant į tvartą nagas. Ir labai svarbu pažiūrėti prieš karvės užtrukinimą, kokios nagos yra ir apdirbti. Nagos pusė šita labiau yra įsivyščiusi ir visas karvės svoris ant vienos nagelės įtenka. Todėl jai nepatogu vaikščioti. O dabar įsilygino ir karvė jau ant abiejų nagelių patogiai galės stovėti. 7,5 cm nagos ilgis turi būti. Kada deformuota naga, pastatymų kampas netitinka ir remiasi karvė į šitą vietą. Ir todėl jai iškrypsta galūnės. Todėl stengiamasi, kiek galima atstatyti, kad būtų taisyklingas pastatymo kampas. Dėl didelių koncentratų kiekių, kada nesubalansuotas gerai racionas, gaunasi pado gyvūnės uždegimas būna. Ir tada tos iš karto nagos auga netaisyklingai ir kaip čia matosi iš priekio. Geriau matosi, kaip yra deformuota ir užtatai jinai šlubuoja. Pagrindė pažeidimas yra galinis nagos. Priekinis yra tvirtesnis. Karvės 6-7 laktacijui būna piningiausius, o jeigu nagos netvarkingus, tai prasideda šlubavimai ir mes išbrukuojam anksčiau negu 6-7 laktacija karvė, trumpesnis išlaikymo amžius ir mes vėl nedagaunam iš juos, ką jinai turėtų atiduoti. Juodmargių karvių nagos linkia labiau augti, kadangi genetiškai jos tas polinkis yra, žalmargių karvių tas ragas būna nagos kietesnis. Norint teisingai karpyti nagas, reikia turėti praktinių žinių ir įgūdžių. Konsultavimo tarnyba gali pasiūlyti profesionales konsultanto, atliekančio profilaktinio ir gydomojo galvijų nagų tvarkymo bei konsultuojančio, kaip šias ligas kontroliuoti paslaugas. Įstaiga turi mobilias galvijų fiksavimo stakles, skirtas nagoms prižiūrėti ir gydyti. Gera nagų priežiūra taupo pieno ūkio lėšas.